O po metų aš jau buvau pirmininkas antram, nuo antro kurso. Na taip, va. 3 metus buvau. Antrą kurso, trečią ir ketvirtą. Mes čia šokėjai, kai kurie susitinkam, ten vieną kitą kartą per metus su Černauskas atėjo. Jūs pradėjote šokti 56 metais, taip? Taip. Tai kokia ta buvo pradžia? Jau šokti. Taip, šokat, šokat ir po metų tampat pirmininku, taip? Po metų, aš neatsimenu, kaip aš tapau, kodėl. Aš tik žinau, kad Čepi, ar dėl Lygūnus, ar dėl kito, turėjo išeiti. Kažkas ten buvo. Čepi pažįstu iki šiol. Jo, aš puikiai pažįstu. Ir mes šokom visi kartu. Ir labai gerai tuo metu, kurie šoko, vat, yra Linginai, sakysim, Jonas, nežinau, Vido žmona. Jonas Minginas? Jo, jis buvo vykdomojo komiteto pavaduotojas. Ten kita ateitie ir dar va, Vincas yra irgi tuo metu dar šoko. Vincas Šileika? Jo, jo. 57-ais, jau 2-ais metais, rudenį jau reikėjo keisti Čižą. Ką jūs gražaus atsimenat? Kas yra užsifiksavę gražaus iš to šokio Nemune, iš to buvimo Nemune? Nu, noriu pasakyti, buvo labai ir koncertinės kelionės įdomios, malonios ir kita, apie kurias galima pasakyti vieną kitą. O kitas tai juk tas mūsų repeticijos ir bendravimas ir kita bendras tikslas. Labai apvienio, mes turėjom labai daug draugų ir kitą, ir turėjom be galo didelį užsidėgimą. Jau čia Rička, taip galim būtų sakyti, taip mokėjo padaryti, aš daug ko išmokau iš jo. Kad buvom tokie, nu, entuziastai, kad mes neturėjom kiekvieną žingsnį padaryti aišku, ryškų, aktyvų, šok, daryti. Ten kitą ir visi buvom tokie, buvom uždegti. Kada aš pradėjau šokti arba ir mokytis, tai buvo vienas iš jaučiausių laikų. Jeigu visi gali pasakyti ankstesni ansambliečiai, važiavo į užsienį kažkur buvo ir po mūsų irgi daug kelionių turėjo, mes laikė 3 metų neturėjom nei vienos kelionės į užsienį. Ir net minčių tokių nebuvo. Nebuvo būdų, kaip tai padaryti ir kitą. Tai, žinoma, buvo jaunimo festivalis Maskvoje, po mano pirmo kurso, tai mums buvo labai įdomu, dar mes gavom kepuraitės, tada įsteigė žalias kepuraitės. Kepai kepuraitės. Tai mes pirmieji gavome tokias kepurės ir išvažiavome į Maskvą. Malonės mūsų kelionės buvo, tai į Estiją Latviją. Ten būdavo studentų šventės, buvo dainų šventės ir mes eilę kartų buvom išvažiavę ir taip du. Mes važiuojam visi kartu, visi draugai, visi artimi ir praleisti laiką buvo labai smagu. Nu ir smagu buvo mūsų. O taip tai daugiausiai mūsų veiklos buvo, tai man labiausiai prisimena tai kelionės po Lietuvą. Tai buvo taip pat tokia ryškiausia, mano irgi kaip tik organizuota, tai kelionių garlai. Mes plaukėm Nemunu ir paskui ten pasiekėm, jau ne garlai, bet pasiekėm Palom. Buvom tiek drąsus vadovai, kad ir Lietuva brangi tais laikais imdavo ir padainuodavo. Ir žmonės imdavo verkti ir būdavo visi sujaudinti ir panašiau. Mes šokom su baisiausiu entuziasmu, patenkinti. Pagrindiniai priešai tai buvo universiteto ansamblis. Mes visada, ir buvo visada tokia nuomonė, kadangi jie Vilniui, tai reiškia, jie, taip sakant, ir nesažiningai laimi pirmą vietą, o mes geresni, nu jau ruožuomės mes ypatingai. Šokdavom 8 valandas per dieną. 2 prieš paskaitas ir 4 vakare. Ir kiekvieną dieną. Ir
tai būdavo, kad šoki, paskui nueini, išsigrėži marškinėlius ir šoki toliau. Bet nebuvo tų, kurie negalėtų, kurie tenai būtų nepatenkinti, kitą mes turėjom tiek entuziazmų ir noro būti geriausi ir pralenkti universitetą ir kitą, kad mes tikrai, tikrai šokom. Ir žinoma, fantastiškas buvo mūsų vadovas. Tai buvo Ryčka, Ričardas Tamutis. Bet mes jį vadinom Ryčka. Tai jis tiek mokėjo įkvėpti, tiek mokėjo įkvėpti, kad mes atiduotume save pilnai. Kad būtų, mes mokėjom ypatingai smagiai, ypatingai ryškiai, ypatingai, viskas ypatingai. Ir mes buvom labai patenkinti, mums buvo smagu šokti, mes norėjom šokti, mes šokom ir labai smagiai šokom. Taip kad, bet vadovo prisiminimas yra ypatingas. Gyvenom taip kaip artimi žmonės, kaip visi siekėm, visi bendrų tikslų, bet tiesiog mes gyvenom tuo šokiu, tuo norėjimu šokti ir mums buvo labai gera. Ir žinoma, norėjus ir švenčių. Tai viena iš tokių švenčių mūsų, nežinau, ar anksčiau ansambliu buvo, o gal nuo mūsų, tai krikštynos. Mes pasikvietėm, kad krikšto tėvai, manos, kad tai buvo laskį kvietimai. Vat laskėjo būdų šoko ir vyras ir žmona. Tai ten buvo prigalvotos apeigos, ten kita. Ir tai buvo tokia šventė, kur per visą naktį turbūt nešventėm iki paryčių. Laukiant demonstracijos, mes šokdavom paprastai šokėjai toj kelionį. Teidavom pasveikint rektoriaus Baršausko. Mūsų sveikinimas tai buvo, kad mes jį pasiimdavom ir mėtydavom į viršų ir sveikindavom. Aha. O paskui, kai pastatydavom, tai vieną su kepurė, apvertęs kepurė, ryškia laukdavo ir rektorius visada dėdavo ir daug pinigų. Aš manau, kad tai būdavo 100 rublių. Ir tada mes jau patenkinti grįždavom ir po eisenos eidavom visi į trečiosius rūmus, apsipirkdavom ir padarydavom valių. Nei vienam neišnyko tas jausmas, ta bendrystė, tas nuoširdumas. Tas pasitikėjimas vienu kitu, kad manau, kad liko ir šiandien, ir aš žinau, kad vyresnieji susitinka, vyresni už mane susitinka ir bendrauja, o mes irgi vat, susitinkam keliese, minginai, vat, Jonas ir Vida, Jautra, su vyru, kuris ir buvo ansamblietis Alis tik universitete, ne mūsų. Pasivat aš su žmona ateidavo ir Algis, dainininkas, pirmininkas, mano pavaduotojas. Žarnauskas. Ja, ir mes vis tai pas vienus, tai pas kitus kartais kelis kart per metus susitinkam. Ir malonu girdėti, malonu pašnekėti, būti. Ir tas liko mums. Taip sakant, toks geras, malonis, nuoširdus jausmas, toks pilnas pasitikėjimo, gali pasitikėti to žmogum. Ir tai labai gero turėti tokių draugų. Labai smagu, Tomai, prisiminti tas dienas. Nemune prabėgo daug metų. Taip. Pasikeitė laikai, pasikeitė laikmetis, pasikeitė ir pats gyvenimas. Jeigu anksčiau, kaip jūs sakot, po Lietuvą keliavom ir buvom patenkinti, po to Nemunas pradėjo važiuoti užsienį, dabar aplamai atėjo tokie laikai, kad visi važiuoja, kas kur nori, visos galimybės yra. Ir šio laikinis Nemunas jau yra kitoks. Informacinės technologijos, studentai kiti, bet ta meilė šokiai išliko, šokiai dainai, tautiniam menui.
Tomai, ką norėtumėt palinkėti šių dienų Nemunui? Norėčiau palinkėti, kad jie būtų irgi tokie laimingi, kaip mes buvome. Aš tiesiog netikiu, kad galima gražiau ir geriau bendrauti ir šokti, ir judėti, ir gyventi tame šokyje ar dainoje ir būti laimingu tuo. Nu, kad kiekviena daina, kiekvienas šokis būtų širdyje kiekvieno. Ir manau, kad tas nuoširdumas ir tas menas liaudės sujungiamus, kad jis ir toliau jungtų ir kiekvienas brangintų tą jausmą ir tą patį. Tomai, labai ačiū už pokalbį. Buvo tikrai labai smagu prisiminti dienas praleistas Nemune. Manau, kad susitiksim Nemune dar nesikė. Visų Nemuniečių vardu linkiu Jums geros sveikatos. Ačiū.